Praktika emocinio saugumo atkūrimas. Kviečiu tave ramiai atsisėsti, įkvėpti ir su iškvėpimu užsimerkti, leisti savo kelioms akimirkoms sustoti, pajausti save, savo kūną, savo kvėpavimą. Leisti sau lėtai įkvėpti, iškvėpti ir atsipalaiduoti. Kelias minutes fokusuok savo dėmesį į įkvėpimą ir iškvėpimą. Tuo pačiu pajaus, kaip nurimsta tavo protas, atsipalaiduoja kūnas. Pajausk šią akimirką. Pajausk, kad to nereikia niekur skubėti, tu gali atsipalaiduoti ir būti su savimi. Pajausk save, kad tu esi saugi, saugus. Mintimis persikelk į vaikystę ir prisimink, kaip tu atrodai, būdamas mažas ar maža. Išvysk savo vidinį vaiką, kuris laisvai bėgiodavo po pievas, žaisdavo, jausdavo vidinę laisvę, norėjo būti matomas, matoma, išgirstas, išgirsta, apkabintas, apkabinta. Pajausk, koks yra tavo santykis su šiuo vidiniu vaiku. Pažvelk su švelnumu ir pastebėk, galbūt šis vaikas jautėsi vienišas, liūdnas, apleistas ar niekam nereikalingas. Galbūt jautėsi vaikas atstumtas, galbūt norėjo būti geras, įtikti, kad gautų meilę iš savo artimųjų. Pastebėk tuo pačiu, kaip jaučiasi tavo kūnas, kaip jisai reaguoja į šį vaizdinį, į šį prisiminimą. Leis sau kelias minutes vizualizuoti, nusikelti į praeitį ir prisiminti tam tikras situacijas. Pabūk ramiai, tyloje. Išjausk, leis sau sugrįžti į savo pirmuosius prisiminimus. Kaip tu jauteisi? Kokia buvo tavo vaikystė? Ir tu viską gali suteikti šiam vidiniam vaikui, to, ko trūko. Prieik ir apkabink. Pasakyk, kad tu esi mylimas vaikas, reikalingas, svarbus. Tau nereikia nieko specialiai daryti, kad tu nusipelnytum meilės, šilumos ar dėmesio. Tu gali būti savimi. Apkabink ir pajausk,
kaip tu pats savo gali suteikti šilumą, rūpestį, apkabinimą, meilę. Tuo pačiu pastebėk, kaip reaguoja tavo kūnas, kokie sklinda virpesiai, kaip teka energija. Galbūt tai yra tai, ko trūko tavo vaikystėje, kad tu dabar jaustumėsi saugus, saugi. Visą tai tu gali suteikti pats sau arba pati sau. Leis šiems žodžiams giliai įsiskverbti į tavo pačias giliausias širdies vietas. Žodžiai skamba kaip informacinė energija. Tai yra informacija, kurią palydi energija. Kiekvienas žodis turi savo skambesį, turi savo dažnį. Pajaus, kaip ši švelni energija užpildo tavo širdį. Užpildo galbūt skaudžias vietas, tai yra išgyvenimus. Užpildo trūkumo jausmą. Pastebėk, kaip vyksta šis procesas. Leisk, kad ši energija laisvai tekėtų į tavo širdį, užpildytų meilę, užpildytų švelnumu, gėriu. Tuo pačiu pajaus, kad tu bet kada gali sugrįžti ir apkabinti save, suteikiant sau saugumo jausmą. Ir tuo pačiu tu visada gali pasitikrinti, kaip tu jautiesi, ar tu jautiesi saugus, saugi savo gyvenime, o galbūt trūksta atramos, saugumo. Ir pats pirmasis žingsnis tai yra suteikti šį jausmą, šią būseną pačiai savo. Ir čia jūs galite pajausti, kad jūs esate ne vieni, kad jūs visada galite suteikti savo pagalbą, galite susikurti savo saugią erdvę, kur galite būti su savimi. Užfiksuokite šias vidinės akimirkas, leiskite dar pabūti savo šioje būsenoje. Ir kai būsite pasiruošę, ramiai įkvėpkite ir su iškvėpimu atsimerkite. Ir pasidalinkite po šiuo video, kaip jums sekėsi, ką jūs pajutėte, kokie jausmai, emocijos užpildė jūsų širdį. Dėkoju jums.